tonight. It's pretty clear that I'm not over you. I'm still thinking about the things you do. I don't wanna be alone tonight. Alone tonight, alone tonight. Can you light the fire? I need somebody who can take control. I know exactly what I need to do. I don't wanna be alone tonight. Alone tonight, alone tonight. Merginos, šakas, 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 bomba, pitarda, bomba, raketa, kokie ten dar žodžiai gali būti, minosvaidis, tankas, viskas į vieną krūvą, kuriuose manyje sproginėja daugybė nuostabių jausmų, čia yra fantastiškas kūrinys ir jį atlikot nuostabiai, bravo! Klausykit, ir aš šiame projekte kartais galiu padainuoti, stoviu už ten už nugaros, look what you made me do, I'm with somebody new. Panos, nustumkit į nuo scenos, greitai. Gal geriau tu beskrenčiu. Monika Marija, tu geriau, nes nežais su manim, nes žinok, čia tuoj mes tau, už tave viską parinksim. Donatai. Vau, wow, aš... Sakyk, kaip yra. Gerai. Merginos, ką pirmiausia, atkreipiau jūsų tarpusavio ryšį ir finale pasibaigus kūrinių taip, kaip jūs apsikabino, tai dar kartelį įrodė, ne, kokia didžiulė meilė tarp jūsų, kaip jūs gerbėt vienas kitą ir žinau, kad koks be būtų Monikos Marijos sprendimas, jūs vis tiek apsikabinsite, ar ne, ir tai jums didžiausia šventė. Jūsų pasirodymas buvo puikus, puiki daina, man patiko, kad jūs nei viena nesitaikėt prie vienas kito, tu tarpu klausėtės. Nes jūsų tikslas buvo padaryti gerą pasirodymą, bet tai netrukdė iš tikrųjų man išgirsti, kad jūs visi esat labai skirtingi, labai. Aš net nežinau, šitas sprendimas man, aš neradau nei vienos vietos dėl ko, vat, pavyzdžiui, visos merginos kažką tai turi. Negaliu pasakyti. Nu, to tavo komentaro jų veidose laimės nedaugiau. Aš žinau, kažką turėjo, nežinau kodėl, nusteps tikriausiai, bet Viltė. Kažką man Viltė turėjo. Viltė, aš nebūtų tavo pasirinkimas. Ir žinai, kodėl Viltė, aš pasakysiu, tu nevokalizavai viso kūrinio metu, tu labai dainavai, pakankamai, žinai, net silpnai, bet, nu, tu pasirinkai taip dainuoti, silpnai, lengvai, ir tas tavo ksomenis balsas tiesiog lengvai sėdo miksė, lengvai sėdo pačioj dainoje, ir man tai buvo gražu klausytis. Ir kažkodėl tai tave aš vat, žiūrėjau ir tavęs klausiausi. Kažkaip vat, viskas buvo vietoj. Tai nežinau, Viltė, kodėl? Einam, jo.
Man taip. Man labai patiko, kad tu norėjai pasislėpti tikriausiai nuo komentaro, ne, kad mokytojas nepastebėtų tavęs už suolo mokinio šito gražaus. Kad tu manęs nepastebėtų, nepaklausti, man tai, ką tu galvoji apie tai. Iš tikrųjų, panos, nu, nebuvo taip jau labai, kad jau wow, čia ir visiškai nerealiai. Tikrai nebuvo, nu negaliu aš meluoti, tai. Bet man labai visą laiką toks patinka stebėti, vat, nu, aš ne kiekvieną dieną susitinku su trim žiauriai gražiom paauglėm. Paauglės turi kažkokį tokią keistą žanrą. Aš nežinau, aš tikriausiai irgi buvau paauglys, nebeprisimenu, koks buvau, bet tikriausiai irgi. Bet man žavu paauglystės laikas, kurį šiandien jūs man parodėte ir priminėte man, koks aš irgi buvau gaidžiukas, kai matydavo mane panus ten stovykloj kokioj nors, ten aš grodavau su gitara ir viso ten... Ir aš toks kietas, toks fainas, toks visas savo. Jo. Tai mane šitas priminė, ačiū šitą priminimą man. Ir jūs visos žavios, gražios. Jūs ir taip esate nugalėtojas šį vakarą, kad ir kaip pasirinktų Monika Marija. Oi, perleidai man tai, perleidai. Labai lengvai čia. Merginos priminti man tai apie jaunystę. Jau čia yra, žinokit, kažkas. Aš manau, kad net... Mantas nerastų savo vaikysės fotoalbumo. O, pusenjorų balso, vyrai, moteris. Aš tikrai tenai pasenau pusantrų metų, kai nieko. Sakai 15 prieš 15, jo. Dabar... Vienu žodžiu, pašnekėjom labai daug apie prisiminimus, dabar pašnekėkim apie jūs. Tikriausiai didžiausia dovana šiandien esat man jūs trys. Dėl to, kad jūs padarėt didžiausią skirtumą. Iš visų repeticijų, šiandien čia buvo šitas pasirodymas man pats geriausias, pats labiausiai pašokęs į viršų, aukščiausiai pašokęs į viršų. Jūs išgirdot visas mano pastabas ir man buvo malonu žiūrėti tai, kaip jūs bendravot, kaip jūs palaikėt vieną kitą. Aš būtent to jūsų ir prašiau tiesiog išgirsti, ką kita dainuoja, kaip kita elgesi, papasakoti savo istoriją ir pasidalinti tuo momentu. Tai man tai buvo pati gražiausia šito pasirodymo detalė. Tikrai, jūs nusipelnot aplodismentų. Tai buvo bendravimas, ne tik muzika, ne tik dainavimas. Viltė, labai džiaugiuosi, kad tu susitvardėjai, nuraminai save, radai tą kažkokią special place viduj ir pasislėpėjoj, pabėgai nuo to jaudulio ir atskleidė visas gražiausias savo spalvas. Tavo balsas tikrai buvo aksominis, čia tobulo žodis Donatai, tu labai, labai, labai gerą apibūdinimą suradai Viltei. Tavo balsas buvo aksominis ir šitoj dainoj to būtent ir norėjosi. Rūta, nežinau, kodėl tu dabar verki, tu dabar turėtų būti labai laiminga. Ar tu džiaugies? Taip. Taip? Aš irgi labai džiaugiuosi už tave, tu tikrai padarėjai labai didžiulį šuolį, kaip ir sakiau, nuo repeticijos. Tavo balsas atsiskleidė man visai naujom spalvom, pamačiau tave tokią, kokios dar nebuvau mačius iki šiol. Ir ačiū tau, kad leidai man tave pamatyti, kad leidai man išvystyti tavo patį didžiausią talentą, kokį tu turi. Labai labai džiaugiuosi tavim. Helene, nuo pat aklųjų perklausų tu turi... kažkokių falceto momentų, kurių aš pati nesugebėčiau niekaip atkartoti ir kurių nemoku net pavaizduoti, niekaip net apibūdinti. Man jie yra pati gražiausia tavo vokalo dalis ir šitoj dainoj tu jos labai puikiai parodėjai. Tie momentai, kuriuose tu dainavai falcetu, buvo visiškai magiški man. Man labai sunku pasirinkti. Man labai sunku pasakyti, kuri iš jūsų yra ta vienintelė išskirtinė. Todėl vietoj to, kad vadovaučiasi visą tą istoriją, visą tą prieš istoriją, kurią žinau, vadovausiuosi tik tai šito pasirodymo, tik tai, ką aš girdėjau dabar, kas mane užkabino labiausiai. Merginos, aš jūs visas tris labai labai myliu. Labai tikiuos, kad jūs nesustosit ir tobulėsit, dainuosit, ateisit ir rodysit mum, ką jūs savo viduje turit magiško. Bet toliau, aš labai noriu keliauti su Helene. Helene, sveikinamės tave nuo širdžiausiai, daugiam nugaro, duokim triukšmo, duokim daug aplodismentų. Helene, mes sveikinam tave.